Šiaip, mano manimu, kad yra žmonės, kurie suvokia daiktus per logiką, yra žmonės, kurie suvokia daiktus labiau per jausminį pagrindą, jeigu imsim tas dalykus, ir netgi logikai suvokia dalykus taip pat per jausminius akcentus, pas kuriuos tai mažiau yra išreikšta. Ir, tarkim, tokie akcentai, pavyzdžiui, kaip tam tikras bandymas prasilaužti pro darbuotojų cinizmą, kuris įsigyja per tam tikrą laiką, vėlgi yra labai svarbus, tu turi sugalvoti, kaip tu tai padarysi. Kai kuriems žmonės, kurie turi rašymo dovaną, sugeba parašyti gražų laišką, kai kurie žmonės, kurie turi kalbėjimo dovaną, sugeba pasakyti nuostabią kalbą, kai kurie žmonės, kurie neturi nei rašymo, nei kalbėjimo domenos, tu sugeba puikiai elgtis užstalėje ir parodyti visiems, kad jis yra fainas ir panašiai. Bet tu turi suprasti savo tos įgūdžius ir bandyti tai padaryti, nes tos lyderystės nedemonstravimas gali baigtis kaip vakar Game of Thrones charakteriui kitui Harringtonui. Deja, vakar nežiūrėjau. Taip, tada prašom pasižiūrėti, labai liūdna. Na, kitaip tariant, trumpai tariant, paprastai visiems, kaip čia pasakyti, visiems žmonėms, kurie pradeda nekreipti dėmesio ir nedemonstruoti lyderystės arba nedemonstruoti komunikacijos savo artimiausiai aplinkojams, prastai nukerta galvą vienaip arba kitaip.